Mes įsirengėme naują cechą. Darbų apimtis vis didėja ir įsigijom naujų įrengimų, bet dėja neturime čia kur jau talpintis, nes aplinkui vien skardos ir gamybos procesai vyksta maksimaliai greitai ir todėl įsirengėme naujas patalpas čia gretimai, kurias netrukus pamatysite. Manau, tai tikrai mums padės dar labiau ir efektyviau ir greičiau atlikti visus užsakymus bei gaminti kokybišką produkciją. Kadangi norėjome greičiau paleisti gamybinės patalpas, tai yra mūsų naująjį cechą, todėl stogą įsirengėme patys. Stogui naudojame T14 profilį. Kaip sakoma, ant galvos nelyja, dirbti galim. Nors fasadas dar matosi tik tai pradėtas įrenginėti, dar taip pat bus mūsų skardinis T18 profilis, tačiau jau gamybos procesai verda pilnu tempu ir užeikime į vidų, pamatysime iš arčiau. Čia mūsų naujosios patalpos, šios dienos produkcija. Taigi pradėsim galbūt nuo pradžių, kas šiame apart betvarkės dar yra. Tai mūsų jau pasakojo apie juos Ignalinos ceche, taip pat įsigijom tokius pačius įrenginius koilų išvyniojimui, jie apkraunami iki 3 tonų rulonais. Dėl jų paprastumo, praktiškumo jie mums labai pasiteisino. Taip pat ir dėl kokybės, greičio ir apskritai visų esamų pliusų pasirinkome taip pat išvyniojimo Forstner Cidan stakles. Savo kokybės, taip pat kas aktualu visiems kainos atžvilgių, labai geras produktas. Šiuo metu naudojame šiame naujame ceche 2 stakles. Tai yra šios ir turime jau pasiteisinusias taip pat iš mūsų pirmojo cecho, kurios jau mums tarnauja 7 metus be jokio gedimo, Mazaniek stakles. Kodėl mes jas turime 2? Todėl, kad su šiomis naudojame masiniai gamybai lanksnius, sakykime, tai yra tvoros ar ten šiaip dideli kažkokie kiekiai vienodų lankstinių, nes jie atlieka automatiškai išvyniojimą ir pjaustymą. O šios staklės yra automatinės, tačiau mechaniškai kiekvieną lankstinę matmenį reikia nusistatyti pačiam ir jas mes naudojame, jeigu turime daug įvairiausių skirtingų formų lankstinių. Beje, labas Algi. Užsipasakau, reikia su kolega pasisveikinti. Tai gal eikime toliau. Šiandienos dar gabalėlis produkcijos matosi. O pagrindinis galbūt mūsų... Kaip pagrindinis, be kurio negimtų produktai, tai yra taip pat Cidano švedų gamybos staklės F32. Su jomis mes galime padaryti lankstinius iki 3,20 m. Jų pranašumas yra prieš, sakykime, mūsų pirmąsias stakles. Čia yra ekranas, kuriame galima lankstinį patogiau, žymiai greičiau nusipiešti ranka formą ir nereikia suvedinėti matmenų. Kaip sakyt, piešti galvoje nebūtina lankstinio, kad tu jį galėtum pagaminti. Galima ekrane tai viską pavaizduoti. Taip pat šiek tiek yra aktualus ir ilgis. Čia galime 20 cm ilgesnius lanksnius gaminti negu su kitomis mūsų staklėmis, bei storesnį gaminį išlenkti. O pats lenkimo principas viskas yra taip pat, tik tai šios staklės tą patį lanksnių kiekį padaro greičiau, nes stovi taip pat žmogus, dirba vienodai, tačiau jų lenkimo visą procesas vyksta greičiau. Turbūt apie šį mūsų naująjį cechą tiek. Taip pat norėčiau paminėti, čia tiek įrangos sutalpinome į 70 kvadratų patalpėlę, kurios mums tikrai pakanka, nes turime lauko aikštelę gaminiams sandėliuoti, taip pat ir, kaip matot, sunkiai, bet sutelpam. Svarbu, dienos gaminiai telpa, mes galime juos pasigaminę, išsivežti, atiduoti užsakovams. O pabaigai, jeigu jums patinka mūsų keliami filmukai, keliami vaizdai, kaip ir šis mūsų naujai įrengtas cechas, laikinkit, komentuokit, mes tą darysime ir toliau.